Labadiena, Delfi žiūrovai. Šiandien laidoje piniginiai reikalai apie senų daugiabučių ateitį, naują renovacijos etapą, priedangų įkūrimą ir aplinkosaugininkų tikrinimus taršių automobilių. Laidoje kalbamės su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Sveiki. Gerą dieną. Tai aplinkos ministerija buvo pasitelkusi išorės ekspertus ir turėjo padaryti tokią galimybių studiją, vadinamąją, ką daryti su senos statybos daugiabučiais, ar juos griauti, ar juos renovuoti. Ar yra ta studija jau paruošta ir ar pagal ją yra priimami sprendimai? Na, gegužės pabaigoje turėtų būti pabaigta ir paviešinama bus, bet jinai labiau kurs modelį, kaip pristatyti porą aukštų ten, kur racionalu ir yra tam rinkos dėsniai didmiesčiuose, kaip renovuoti ten, kur apsimoka ir kaip pasiūlyti variantus kitus, kai neapsimoka renovuoti, o daugiabutis jau nudėvėtas ir jis tiesiog yra renovacija porą kartų brandesnė negu pats nekilnojamas turtas. Bet gali būti toks variantas, kad studijoje pamatysite, na, kad tam tikrus daugiabučius reikia griauti. Taip. Tai tikrai Lietuvoje tokių yra, bet tai tikrai nėra masinis dalykas, tai yra seni mediniai daugiabučiai, nugyvenę jau gal 100 metų, netinkamai prižiūrėti ir turto savininkai ieško modelio, kaip čia nugriovus ir persistačius, tai tokių užklausų irgi yra nemažai. Ar jūs ministerijoje irgi svarstote tada tos scenarius, na, kas bus su tais daugiabučiais, kur studija parodys, kad nebeapsimoka jų čia tvarkyti, renovuoti, kas bus su tais gyventojais, ar čia bus na, privaloma kažkas, ar tiesiog siūlymai pateikiami? Tai labiau savivaldybių ir gyventojų klausimai, bet mes tiesiog turim kaip centrinio valdžios suteikti įrankius, kad savivaldybės galėtų su gyventojais persistatyti daugiabučius, nugriauti ir turėti laikiną apgyvendinimo alternatyvą. Tai visgi savivalda turėtų turėti tos įrankius ir sustiprinant savivaldybės, gelbėjant gyventojus nuo nudėvėto turto, arba kai kur tai jau yra iš esmės avarinės būklės namai, na, tai reikia pasiūlyti šitos variantus. Bet šiandien mes nekalbam apie masinį kol kas sovietinių arba modernistinių daugiabučių perstatymo variantą. Čia vis tiek kalbame apie tą kelių procentų daugiabučių, kurie egzistuoja miestuose, miesteliuose, jų nugriovimą, perstatymą, kurie akivaizdžiai tapė jau rizikinga juose tiesiog gyventi ir kartais ir gyventojai prasifiltravę į tokią socialinės rizikos klasę, kad tie daugiabučiai tampa problema mieste. Bet tokio tada užtvirtinimo, kad ministerijos įpareigojimo griauti grinai nebus. Ne. Tai bus tik rekomendacija nebent. Ne, bet Lietuvoje turi būti griežtesni priešgaisriniai standartai. Matome, kad iš esmės gyventojai gyvena daugiabučiuose, kuriuose standartas elektros instaliacijai, gaisringumui turi vis tiek kilti. Ir čia yra gyvybės apsaugos klausimai, todėl daugiabučiai turi būti prižiūrimi, tai su ta pačia studija mes pasiūlysime irgi naujus STR-us ir įrankius savivaldai, kaip prižiūrėti, kad daugiabučiai būtų saugus gyvenimui, nes daugiabučio namo buto savininkas neturi kentėti dėl to, kad bendrai gyventojai nesusirenka ir netvarko avarinės būklės. Čia buvo paskaičiuota, kad Lietuvoje yra per 35 tūkstančius tų senų daugiabučių, kuriem reikėtų renovacijos. Na ir Šilumos tiekėjo asociacijos prezidentas taip išsireiškia, kad na, čia yra jų labai daug ir jie visi tikrai nesulauks renovacijos proceso, kadangi na, pati renovacija yra įstrigusi. Ar galime tikėtis, kad na, visi tie ir būtų suremontuoti? Aš pataisysiu, renovacija nėra įstrigusi. Renovacija jinai vyksta, bet veikia. Lietai. Jinai lėtai, dėl to, kad tai yra didelis procesas ir renovacija pati reikalauja labai didelių pinigų ir jinai trunka irgi metus ir du, tai jinai savaime nėra įstrigusi, bet tam, kad renovacija pasiektų tą labai didelį greitį ir labai reikia didelių pinigų, daug statybininkų rankų, kurių irgi mes pradedam trūkti. Ukrainiečiai važiuoja namo, Baltarusija ir Centrinė Azija nebeatvažiuoja, tai renovacija iš esmės turi pasikeisti. Tai renovacija užtrunka dėl to, kad na, yra mažiau pinigų, mažiau darbuotojų, bet pats kaip procesas jinai nėra kristringantis. Kitas klausimas, kad mes kartais perdedam, sakydami, kad čia visi daugiabučiai turėtų būti nugriauti,
niekada Lietuvoje nebus tiek statybininkų, kad pastatytų visiems dabar naujus butus nugriovus ir nu, iš esmės mes gyvensime su tais pačiais namais, tik tai juos reikia pritaikyti ateityje sąlygom. Šildymo, vėsinimo, nes vėsinimo vasaros taps karštesnės ir mums jos reikės pritaikyti ir čia šilumininkų asociacija sakydama, kad na, daugiabučių namams renovacija stringa, ne. Nu, tie patys namai dažniausiai tikėtina egzistuos ir 40, ir 50 metų, tik tai juos turėsime pritaikyti. Dabar prasideda ta na, skydinė daugiabučių renovacija, kuri ir turėtų leisti šiek tiek greičiau taip. Statyti, nes ten ir lauko temperatūra nebe taip svarbu. Tačiau gyventojai, na, kurie pirmieji susidurs su tuo, nerimauja, na, ar čia nebus brokų, kodėl čia ant jų yra vos neišbandomas taip. Naujasis modelis. Ar mes turime jau kažkokių na, pavyzdžių, kad gal ir Lietuvoje jau būtų pavykusi ta skydinė renovacija ir na, viskas būtų tvarkoje? Jo, tai čia buvo mano kadencijos pradžioje iškeltas tikslas, kad Lietuva pereitų nuo pastolių renovacijos, įskydinė renovacija, dabar jau paleisti 200 milijonų eurų paramos namams renovuoti skydais. Ir tai pagreitina kaip tik renovacija. Tiesiog gamyklose pagaminti korpusai atvažiuoja ir pristatomi ir žiemos metu, tai mes galime ir žiemos metu vykdyti renovaciją. Bet kad gyventojai jaustųsi saugus, tai yra padaryti 6 pilotiniai projektai. Ir dabar jie kaip tik atliekami, tai yra 3 švietimo pastatai, 3 gyvenamieji pastatai, ant jo išbandymas bus, vienas dar administracinis turto banko pastatas. Ir ant jų išsibandoma technologija, ir klaidos, ir patirtis, ir projektuotojai. O paraleliai yra paleista jau gyvenamųjų pastatų renovacija ir tai ne, jokia naujovė, tiesiog ir Estijoje tai daroma, ir Skandinavijoje, ir Vokietijoje, o šiaip korpusinė modulinė statyba, ypač Amerikoje, Kanadoje yra labai labai būdingas statybos būdas. O tie, kurie yra dabar renovuojami jau tuo skydiniu būdu, ar yra kažkokie atgarsiai jau? Na. Kol kas dar nėra renovuotas skydiniu būdu, tai yra projekto įrangos stadija, bet manau, kad metų pabaigoje jau bus konkretus statybos darbai, kur galima bus ateiti prie pastato ir pamatyti skydais renovuojama pastatą. Čia buvo tas tikslas, na, kad būtų renovuota 1000 daugiabučių per metus. Šiais metais tikriausiai neįmanoma to tikėtis, ar įmanoma kitais? Renovacija yra inertiškas procesas nuo gyventojų balsavimo, konkursų paskelbimo ir darbų, tai praeina 2-2,5 metai iki statybų pabaigos. Per COVID-ą mes turėjom šoką, kainų šoką, tiesiog rangovai, statybininkai neateidavo į konkursus, kainos labai iššoko, gyventojai turėjo perpatvirtinti naujas sąmatas, didesnės kainas. Na ir tikrai turim šiuo metu duobelę, bet jinai grinai COVID-o metu dėl to, kad viskas šoko į viršų. Tai turime sulėtėjimą, bet dabar atsigavimas yra ir iš esmės nėra problemos su gyventojų apsisprendimu balsuojant, bet didysis iššūkis yra startuoti su skydinė renovacija, o tai yra projektuotojų pasiruošimas suprojektuoti neįprastinę pastato renovaciją, bet su skydais. Tai kada čia gali įsivažiuoti jau tada toks, na, daugiau projektų būti? Tai šiuo metu yra, vat, kaip tik iki rugsėjo pabaigos yra dalinama parama ir kvietimai paskelbti, tai laukime, taip sakant, namų apsisprendimo, ateimo ir ateitis bus tik tai skydinė renovacija, bet pradžia visada yra tokia lėto starto. Taip, bet vadinasi ir to 1000 daugiabučių dar ir kitais metais tikriausiai nebus. Kitais metais greičiausiai nebus, bet ši 26 jau galima būtų laukti, dėl to, kad mes dar per aplinkos ministeriją su Europinė pagalba davėm 50 milijonų eurų įvairių karkasinių ir modulinių namų statybininkams, statytojams, gamintojams pasiruošti savo technologinės linijas, kad jie pradėtų gaminti tuos skydus Lietuvoje. Tai reiškia, kad aplink Lietuvą įvairiose pramoninėse zonose atsiras skydų gamyba. Tai lygiai grečiai turi pasiruošti ir gamintojai, kad skydus pagamintų Lietuvos namams. Ir parama išdalinta, tai reiškia, investicijos vyksta ne tik tai prie namų planuojamos, bet ir pas statybinių medžiagų gamintojus. Jūs paminėjote ir tą gyventojų na, apklausas, kaip jie sutinka tai daryti gyventojom, aišku, aktualiausia yra ta finansinė parama, kiek jiem čia kompensuos, ar galima na, įskirti, kad jie pasinaudoja paramą, kiek
kiek procentų dar jie turės prisidėti finansiškai? Taip, kol kas yra tradicinė ta pati paramos intensyvumas tiem patiem 200 milijonų. Tai iš gyventojo perspektyvos labiau yra apsisprendimas, o technologija, projektavimas, tai visgi projektuotojo užduotis, kad suprojektuoti namą su A klasės energetiniu efektyvumu. Parama yra ta pati kaip buvusiuose kvietimuose, tai kol kas niekas nesikeičia ir drąsiau į priekį gyventojams, nes nu, tikrai gyventojas nėra profesionalas, kad vieną ar kitą technologiją rinktųsi. Tiesa, tai... bet čia gyventojai gal labiau baiminasi didelės sumos, kad turės na, labai brangiai už tą renovaciją mokėti. Šiaip skydinė renovacija turės atpiksinai, lyginant su dabartinė renovacija, dėl to, kad žmogaus darbo užmokestis renovacijos amatoje pradeda sudaryti didžiausią dalį. Tai žmogaus darbas ant pastolių, tai yra dideli kaštai. Ir gamykloje pagaminus korpusą, prieš tai nuskanavus pastato sieną, nelygumus arba galbūt lodžiją planuojama įsirengti, tai itin tiksliai bus padaryta pats skydas, jisai bus turės žymiai mažiau klaidų, žymiai mažiau žmogiškojo darbo, bus daugiau industrializuotas, dėl to mes galėsim ir padidinti tempą 3 kartais ir kartu sumažinti renovacijos sąmatą. Gal ne pirmaisiais projektais, bet nu įsivedėjus. Taip. O tada dėl priedangų įkūrimo, nes na, irgi aplinkos ministerija išleido tuos reikalavimus, kaip tas priedangas reikėtų įkūrinėti, ar čia renovacijos metu jas bus galima įkurti, ar čia jau galime tikėtis, kad dabar visi nauji pastatai, daugiabučiai, kurie bus statomi, jau bus tik su priedangomis. Tai skirti reikėtų daryti tarp pagal naują statybos techninį reglamentą, kur yra naujiems pastatams sukurta, tai pastatams, kurie yra 5 aukščiai gyvenamieji ir aukštesni, yra privalomos priedangos. Ir pastatams visuomeniniam administraciniam, kuriuose lankosi apie 100 žmonių per dieną, jiem irgi privalomos priedangos. Tai naujiems pastatams tai tampa prievolė. Seniems pastatams, nu, mes po žemę, taip sakant, neįsikasim po daugiabučio, ne, tai reikia rūsį pritaikyti. Tai renovacijos metu per tą pačią renovaciją valstybinė schema yra remiama. Duodama gyventojams lengvatinis kreditas 20 metų 3%, kad gyventojai įsirengtų tokias patalpas. Bet tam reikia sutarimo viduje, kurią rūsio patalpą aukojam, ar kaip čia prisitaikom garažo patalpą, ir tam reikia gyventojų susitarimo, ir tada projektuotojai suprojektavę, tą jūs galit kompensuotis valstybės lėšomis. Prezidentas, na, kaip tik ir kritikavo, kad tas priedangų įkūrimas Vėžlio greičiu vyksta ir kad trūksta savivaldybėms pagalbos. Tai gal čia reikia daugiau tikrai ministerijų įsikišimo ar aplinkos ar tos pačios vidaus reikalų ministerijos, kad padėtų, paspartintų susitvarkymą? Tai nepadaroma viskas per metus, bet pasižiūrėkime, mes jau turim daugiau negu 1/3 Lietuvos gyventojų nužymėtas viešai prieinamas priedangas. 1/3 gyventojų per 2 metus nuo karo. Ir dabar kalba eina apie privačių namų savininko apsisprendimą, kaip jie galėtų savo patalpas įrengti. Aš tikiu, kad daugelis Lietuvos namų turi rūsius, tiesiog jie yra nenužymėti kaip priedangos. Nu, ar privačiam name, tai faktiškai jau yra priedanga, ar daugiabutyje tai yra priedanga, bet gyventojų susitarimo tarpusavyje įtraukimo į bendrijos darbotvarkę šito klausimo. Na, reikia ir pačių gyventojų iniciatyvos, nėra taip, kad valdžia viską padarys. Tai ta prezidento kritika, aš suprantu, yra priešrinkiminė labiau, nes čia yra ilgas procesas ir gyventojai daugiabutyje patys turi apspręsti klausimą. Susirinkti bendrijoje, pasakyti, kurią patalpą aukojam, kaip ją pritaikom. Ir dabar ėjimas iš vyriausybės yra toks, kad mes finansuojam šitos patalpos pritaikymą. Nemažai savivaldybių irgi pradeda kalbėti, kad pradės duoti paramą, bet tai yra savo turto pritaikymas, nes naujai statybai jau yra reikalavimai ir visi nauji pastatai bus pastatyti su neprivatizuotinomis patalpomis. Kalbat apie paramą, bet na, iš Akmenės rajono buvo irgi girdėti siūlymas įvesti priedangos mokestį daugiabučių gyventojams, na, kad būtų galima ir įvesti vandenį ir aprūpinti tualetais, kad na, būtų funkcionuojanti realiai priedanga. Ar toks variantas būtų tinkamas? Mūsų naujos statybos reikalavimuose nėra prievolės turėti šildymą, vandenį ir ilgam užsilaikymui, nes priedanga yra 3-4 valandom.
Tai yra tiesiog pasislėpti nuo stichinės nelaimės, pasislėpti nuo taršos atvejo, pasislėpti nuo duok likime, kad nebūtų to, bet karinių veiksmų. Tai yra 3-4 valandom priedangos, jos neturi būti gyvenimui skirtos. Todėl atskirų mokesčių aš nemanau, kad reikėtų kalbėti. Tai yra lengvai įrengiamos. Gyventojai turi būti 1,5 kvadratinio metro. Reikalavimas yra 60% to pastato lankytojų yra gyventojų. Tai vėlgi, jeigu yra požeminis garažas, tai gyventojams ten poros parkavimo vietų išskirimas, kai garaže gali būti 40 vietų. Tai nėra didelės patalpos tam, kad pasislėpti. Tai nekalbam apie labai didelius reikalavimus ar išteklius. Ir tai yra labai laikinam pasislėpimui, bet be langų, su elektros įvadu, su dviem įėjimais ir tiek užtenka. Bet 3-4 valandos atrodo išties nedaug. Ar tokio tai nėra ilgalaikiam pasislėpimui. Tai yra nuo laikino pavojaus, tam, kad jūs kaip gyventojus pasiektų savivaldybės ir valstybės organizuojama evakuacija ar išgabenimas į saugesnę erdvę. Tai priedangos yra skirtos 3-4 valandoms. Jūs paminėjot jau, kad yra galimybė savivaldybėm paramą teikti, tai vat Kauno rajonas yra čia, Kaunas tiksliau nustatė 100% priedangos projekto parengimo ir rangos darbų išlaidų gyventojams kompensuoti. Realiai viską 100%. Ar čia yra kažkokia išimtis, nes iš kitų didžiųjų savivaldybių tai nesigirdi tokios idėjos? Tai sveikinam, Kauna tikrai čia yra gerai. Bet realiai visos savivaldybės turi galimybę šitą daryti. Tai savivaldybių savarankiški biudžetai gali priimti sprendimus, kaip kompensuoja už darželius, kaip kompensuoja kaiminystės programoje už gerbuvio sutvarkymą savo teritorijoje, jeigu tai įvairios programos, ką savivaldybės remia, tai tikrai sveikintina, kad Kaunas tai daro. Dar kadangi jau pradėjom kalbėti ir apie tų naujų daugiabučių statymus, kad jiem yra dabar ir prievalė dėl priedangų, iš aplinkos ministerijos irgi buvo kalbos ir dėl stovėjimo parkingo vietų, kad turėtų eiti tai kartu vos nesubuto, ne atskirai pardavinėti dar, nes tai tikriausiai prisideda prie bendrai to įperkamumo mažinimo. Mes atsisakėm šitos idėjos, tai palikom, kad visgi statytojas galėtų parduoti vietą atskirai. Kai kur tai yra problema, kai kur nėra problema, tai čia toks aukso vidurio paieškos. Supratau, bet dėl įperkamumo jūs buvot ir daugiau ten numatę siūlymų, pavyzdžiui, savivaldybės, kad vystytojams perleistų žemę nemokamai, bet vystytojai įsipareigotų pastatyti būstą, kur būtus nuomuotų ir už tam tikrą dar nustatytą kainą. Kaip tada šitas siūlymas savivaldybės palaiko, jisai eis į priekį toliau ar čia irgi atsisakoma? Iš esmės reikia kalbėti apie tai, kad savivaldybės turėtų dalyvauti būsto rinkos pasiūloje ir jos didesnėje dėmesį dėl to, kad savivaldybės nori prisitraukti naujus gyventojus, savivaldybės stokoja įrankių, kaip tą daryti ir valstybinė žemė, kurią mes perdavėm savivaldai nuo sausio pirmos per aplinkos ministerijos irgi įstatymų pataisas, tai savivaldybė šiandien yra valstybinė žemė savininkė. Ir vakaruose yra labai įprasta tai, kad savivaldybės atsakingos už įperkamo būsto plėtrą, nuomojamo būsto plėtrą jauniem studentam, biudžetininkam ir kitiem. Ir kaip tą būstą atpiginti yra per žemę. Tu gal negali tenai statybinių medžiagų patiekti, bet privatus sektorius visada pastatys pigiau pastatą, geriau jį operuos negu viešasis sektorius, bet viešasis sektorius turėdamas žemę gali eiti į PPP sandorius su privačiu sektoriumi ir sakyti, kad duodam žemę, bet kaina yra reguliuojama tiems, kas nuomosis arba pirks. Ir pirkti galės tik tai arba nuomotis tie, kurie yra viduriniosios klasės pajamų lygmens, yra svarbus profesionalai tame mieste, na, pavyzdžiui, Vilniaus savivaldybė, policininkus išskirtinai duoda stipendijas ar pagalba tam, kad pristrauktų į Vilnių policininkus, kai kur reikia medikų ir taip toliau. Tai gero standarto būsto pasiūlymas su įperkama kaina ir kainos kontrolė turi būti išeitis. Tai mes tai nusibrėžę vystyti kartu su savivaldybėmis, ruošiami teisės aktų pakeitimai. Esam užsakę tarptautinės studijas, geriausią pasaulio patirtį ir
norime, kad savivaldybės turėtų tos įrankius. Kada tai galėtų būti, na, jau darbais tokiais realiais, kai jau savivaldybės galėtų? Greitai neįvyks, per porą metų. Tai turi būti tikrai skaidrus procesas, turi būti aiški kainos kontrolės mechanizmas, aišku, apibrėžta, kas ta visuomenės grupė, kuri galėtų pretenduoti. Galbūt savivalda dalyvautų būsto išpirkime, kai yra keičiasi savininkai, o yra nuomojamas būstas, nu, kad apsaugoti nuomininką. Tai tiesiog apie Lietuvoje šitą temą nediskutuojama. Vakarų Europoje tai yra labai labai įprasta, kad žmonės jaustųsi saugus, neišvaryti iš būsto, kainos nešokinėtų pagal Euriborą arba infliaciją ir būsto stygių, kad kertinės profesijos, kuriom negalėsi mokėti labai didelio atlyginimo, tai yra biudžetinis sektorius ir kitos, turėtų saugią būsto rinką tuose miestuose, tai mums irgi reikia pasistiepti, kaip vakarietiškai Lietuvai. Taip, ar ministerijos būsto politikos grupė, na, kuri ir čia sprendžia, kaip paskatinti tą prieinamumą, turi dar kokių nors siūlymų be šito? Nes atrodo, šitą vieną labai aptariam, bet na, gal daugiau yra jų? Tai šitas yra vienas būsto įperkamumo didinimas, bet kiti yra irgi su būsto perstatymu, būsto plėtra. Apie tai, ką jau kalbėjom, tai čia pas mus integralu yra tai, kad reikia pripažinti, kad šiandien turime prasto standarto būstą Lietuvoje, yra daug žmonių įstrigusių savo būstą ir mes per lietai padedam tiem gyventojams pagerinti savo būsto kokybę. Nu, prastas šildymas, nėra sanitarinių mazgų, dėl ko po to kenčia ekologija, per daug mokame komunaliniam mokesčiam ir tie žmonės yra tiesiog įstrigę savo būste be galimybės atnaujinti būstą. Tai mums reikia kurti valstybinius mechanizmus, kurie leistų sunkiau gyvenantiem, viduriniai klasiai atnaujinti savo būstą. Ir nebūtinai tai yra per įsikraustymą į naują būtą, nes naują būtą mes tiek nepristatysim. Reikia žiūrėti, kaip greitai renovuoti esamą. Turime dar kitą labai aktualią temą, tai aplinkosauga ir tiksliau aplinkosaugininkų. Aktuali tema. Taip, vairuotojų tikrinimus, na tikrai sukėlusi diskusija, ar čia dabar jau buvo pasakyta, kad nuo gegužės pirmos turėtų aplinkosaugininkai jau pradėti tikrinti ir kas čia jau grėsia žmonėm, ar čia tik tais įspėjimai pirmų kartų, ar jau iš karto ir baudos, jau iš karto ir ta techninės apžiūros naikinimas, nes čia vėl irgi diskusija, ar 48 valandos, ar tos 7 paros, na tai kokioj situacijoje mes. O gal galima klausimą versti kitaip, kad yra labai daug visuomenėje žmonių, kurie džiaugiasi šitą tvarką dėl to, kad pagaliau švarus oras bus ir bus kontrolė keliuose tiems, kurie, nes mes turim problemą su 2-3% automobilių. 97% yra aukos. Tai tie, kurie yra tvarkingi vairuotojai su tvarkingais automobiliais, o apie 2% automobilių yra techniškai netvarkingi. Tai čia tie, kurie yra jau praėję techninę apžiūrą, jie ir teisingai praėję techninę apžiūrą, nenusipirkę ar kažkaip, tai jie turėtų būti daug maž ramus. Tai taip, nes jūs, aš turbūt važinėjame su geru automobiliu. Nu, ne tai, aš viešuoju transportu važinėjau, aš šis labai. Bet iš tikrųjų čia kalba yra apie maždaug 2% automobilių, kurie arba piktybiškai, arba sudėdė ir jie sukuria apie pusę taršos miestuose. Tai įsivaizduokite, jeigu tiem 2% mes išsprendžiame, sutvarkome juos, pusę miestų taršos mes panaikiname. Automobilinės taršos, nes ir čia turbūt visų interesas, o dabar ten diskusija vyksta iš esmės panaikinus techninę apžiūrą, ar 2 paras duoti, ar 7, tai dabar einama link 7 parų, kad per 7 paras, po 7 parų bus eliminuota techninė apžiūra. Ir antras dalykas, ar pirmą kartą įspėjimas, ar pirmą kartą bauda. Tai linkstama link to, kad visgi pirmą kartą įspėjimas, bet jeigu bus išpjautas katalizatorius arba įdegta apgavimo technologija, tai visgi bus bauda. Tai čia žinote tiem, kas apsuka sistemą, kad atsiranda reali kontrolė keliuose. Bet tada ta kontrolė ir tie pirmieji tikrinimai nusikelia, ar jie prasidės jau ir nuo gegužės pirmosios, kol dar nėra išaiškinta? Tai nėra prioritetinis darbas aplinkosaugai. Čia
daugiau Facebook'o burbulas ir kai pasižiūri tą Facebook'o burbulą, tai visi požymiai byloja apie tai, kad čia yra katalizuotas algoritmas kažkieno, nu, kad didinti nepasitikėjimą. Nes realiai aplinkosaugoje dirba 550 aplinkosaugos darbuotojų, inspektorių ir jie turi planinius patikrinimus gamyklose, atliekų tvarkymo įmonėse, nuotekų valyklose, dideliuose fabrikuose, gamtoje ir taip toliau. Tai šitie automobilių reidai yra viena iš labai mažų prevencinių priemonių, bet kažkada jinai bus vykdoma. Tai tikrai ir žinia... Tai ne nuo gegužės pirmosios, bet kažkada. Ne gegužės antrą, bet įstatymas yra galiojantis, tai gali įvykti tikrai su žiniasklaidos kvietimu, bus žiniasklaida dalyvaus pirmosiose patikrinimuose. Ir vėlgi, čia tas principas, čia kaip ir policija tikrina blaivumą keliuose. Nu, visi policininkai visų neblaivių neišgaudys, bet tikimybė, kad tave patikrins, priverčia tave mąstyti, kad yra kontrolė. Bet gerai, užtikrinkim tą datą tuomet, nuo kad žmonėms žinoti. Tai tikrinimai prasidės tada, kai jau bus galiausiai nuspręsta dėl įspėjimo ar baudos ir dėl laikotarpio techninės apžiūros. Taip, iš esmės, gegužės pirmų savaičių eigoje. Taip. Ir tuomet, kaip suprantu, na, kai sakote, tiek aplinkosaugininkai ir kito darbo turi, nereikėtų čia tikėtis, kad bus masiniai tikrinimai, kad prie kiekvieno kelio stovės po aplinkosaugininką. Ne, tai tikrai nėra pagrindinė ir kaip tik tai yra absoliučiai maža dalis kontrolės veiksmų, tai nėra tikrai pagrindinė. Bet tikslas tuomet, kaip suprantu, yra na, tuos senus automobilius vis tiek po truputį išstumti iš eismo tokiais tikrinimais. Nėra tokio tipo kaip senas automobilis. Senas automobilis gali būti tvarkingas ir gerai prižiūrėtas automobilis, bet gali būti stipriai nudėvėtas automobilis ir 5 metų, kai pravažiuoja po 100 000 į metus, neprižiūrėtas, nudėvėtas ir dar išardytas kai kuriom detalėmis. Tai tikslas yra, kad nu, pas mumis važinėtų švarus automobiliai ir kiti nekentėtų dėl tų 2% automobilių taršos. Tai kalbam apie tų 2% automobilių, kurie yra šiandien gatvėse. Nes iš pirmo karto eina techninė apžiūra, nepereina kas 10 automobilis. 10% automobilių nepraeina išmetimų kontrolės. Tada grįžta į techninę apžiūrą, susitvarkė, tada jau vyksta į veiksmą. Tai kas 10 automobilis į techninę apžiūrą atvažiuoja su didesnėm emisijom negu leidžiama. Viešame eisme maždaug apie 2% yra. Apie taršos mokestį tikriausiai jau galime nebekalbėti šioje kadencijoje ir grįžta nebus. Na, vienintelis naujas žingsnis, tai bus daugiau dėmesio patikrinimams skirtiem. Mes aplinkosaugos politikoje esam nuseklus. Kadencijos pradžioje pasiūlyme bendrą sprendimą su susitikimo ministerija, kad automobilių taršos mokestis būtų įmamas iš taršesnių automobilių, dedamas į viešąjį transportą, kuriuo jūs naudojatės ir dviračių takus, bet Seimas nepritarė. Tada mes atėjome su tikslesne kontrolė keliuose. Tai iš tikrųjų turbūt čia apie kitų kadencijų, kitų vyriausybių programas reikėtų šnekėti apie mokestinę aplinką. Supratau, dar pabaigai visiškai yra Seime jau svarstomas pasiūlymas ministerijos didinti už žalą gamtai baudas, įspėjimus ir panašiai. Ir ten yra numatytos skirti baudas nesilaikantiem transporto priemonių techninės priežiūros ir remonto reikalavimo. Ar tai kažkaip yra susiję su tais aplinkosaugininkų tikrinimais, ar čia reikštų, kad jeigu techninė apžiūra netinkamai irgi kažkaip pravaryta ir dėl to bauda? Man atrodo, jūs ten labai platus pakeitimas įstatymo, bet iš esmės mes turime problemą su garažiukais ir autoservisais garažiukais, kur yra ardamos, perardamos mašinos, ar Vilniuje, ar kitur, kur daugiausiai gamtoj šiukšlių. Dažniausiai garažų kvartalų aplinkoje, nes tai yra nelegalus ardymas, tepalų deginimas krosnelėse pasišildant, neturėjimas sutarčių su atliekų tvarkytojais, neturėjimas
nu, taip sakant, ne grinais atsiskaitimai, grinais atsiskaitimai ir taip toliau. Tai čia yra sugriežtinimas tos veiklos, kad iš tikrųjų susitvarkytų, nes tikrai mes turime ir, ir nelegalias veiklas, ir, be, ir atlikos vežamos visai arba išmetamos, tai vien Vilniuje, taip sakant, pabėdžiojus po miškus aplink garažų kvartalus, nu, ten yra baisiausia situacija. Ištisos sėdynės išmetamos į, į na, miškus. Per darom akciją visokių vaizdų irgi galima pamatyti. Taip. Tai ačiū Jums labai šiandien už pokalbį. Delfi žiūrovams primenu, kad laidoje kalbėjome su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Laidos įrašas portale Delfi, visos kitos aktualios naujienos taip pat. Viso geriausio.